lentelį nepalaužė niekas. Pergalė prieš Latviją, Izraelį, Vokietiją, Italiją, Serbiją ir Turkiją. Toks yra prancūzų kelias iki čia. Ir 3 sekundžių taisyklė pažeidžia Lietuvos rinktinė. Kol kas prancūzai greuna mūsų derinius, neišeina sužaisti taip, kaip norisi, neišeina padaryti nei pick'n'rollą, neišeina atrasti laisvų snaiperių. Neišeina žaisti taip, kaip yra suplanavusi Lietuvos komanda. Ir prancūzai priekyje, rezultatus 7-6. Nikolia Batumas, jo metimas yra netaiklus. Ir vėl žiokimas nuo pirmasis liečia kamuolį, tik tai po jo. Kepštelėjimo pasiima šį kamuolį Šarūnas Jasikevičius. Martynas Pocius iš 3 taškų zonos. Netaiklus Martyno Pociaus metimas ir prancūzai karaliauja kol kas po krepšiais.